Taigi, šiandien laidoje Rytų sultinį su Vytka noriu jums papasakoti apie senovės liaudies išmintį. Senovės ne tik lietuvės sakydavo, kad ratinis traktorius nėra skirtas stumdyti žemėm. Bet mitų griovėjai šiandien sugalvojo paneigti šitą mitą ir parodyti, kad vis dėlto su ratiniu traktoriu galima stumdyti žemės. Žemės stumdomos labai paprastai. Užsikabinamas didžiulis plūgas, biškį paari, kad žemė suminkštėtų ir tada išstumdai. Kiek šitos krūvos yra likę, taip tiek maždaug vakar buvo jau išstumdyta. Na dabar kol kas vat, po biškį krapšto iš šaunukų. Tai vat, tokie reikaliukai, tokia vasariška diena. Štai kaip grėsmingai pakankamai atrodo. Važiuoja, nebūtina būti vikšniu traktorium, kad būtum galingas. O, po truputį norė ir tada su buldozeriu nustumdu. Taigi, kaip sako lietuvių liaudis patarlį, ką pasėsi, tą ir pjausi. Tokią progą mes šiandien purškiam laukus. Va. Tai šiandien tiek. Specialiai laidai Vytko ryto suktinis, Vytska reporteris iš Žyvodės kaimų.